Sveiki visi. Šiandien esu prie upės, Nevėžio upės, ir šiandien bandysiu čia gaudyti aukšlės su botu. Atsirado tokia visai nieko vietelė. Tokia lankėlė. Toks biški pusėsalis užstoja. Čia atramu. Apie dobė. Apie kažkur 2-2,5 metro. Jau pasitikrinau su diperiu. Ir ką, tik užsėdau ir prasidėjo aukšlių paradas, vienu žodžiu. Tai kol kas skimba neblogas, bet kalibras tik tais mažas. Tai vat, ką, gaudom ir galbūt papasakosiu pirmus įspūdžius gaudant su botu. Kas kaip, kas patinka, kas nepatinka ir panašiai. Tai va, likit kartu. Trumpai apie pašarus. Pašarą pasirašiau iš namų. Matot, jis toks perdrėkintas, kad galėčiau suformuoti kukuliuką. Ir aš dar jį, na, kelis kart prasijojo pro, gal nežinau, pusę milimetro sietą. Tai gavosi toks labai smulkus. Ir, na, biškelį dar dadėjau kukurūzio, galvojau, gal, nežinau, gal prisikviesiu aš koją kokiu. Tai pašaras perdrikintas tam, kad, na, galėčiau tokius kuliukus biškį suformuoti ir dasimesti į tašką. Taip atrodo darbo vieta. Rankas siekiam juko ir pasišėmiškiu. Ir kaip visada pamiršau rankom rankšlosti. Bet ką padarysi, jau taip yra. Senatvė greičiausiai artėja. Stambesnė miškė aukšlė. Šiaip labai jau mažų buvo pagavęs. Nežinau, kur jas reiks dėti. Vienas dikas, veriu per užpakalį, kad laikytųsi ant kabliuko galo. Yeah.
Opa. Čia tai aukšlė. Nu va, kažkaip taip veriu tą dzikūną. Nežinau, ar jau matos. Mažas kabliukas. Už užpakalę užveriu dziką. Ir naudoju kelis kartus. Rankas dreba filmuojant. Žiauri šalta, galiu pasakyti, ant vėjo. Pasėdėjus. Šakės. Buh. Tai va, ką žinau. Kol kas nemažai šią taukščių prigaudžiu. Dar tik tais. Jo, bet žiauri smulkia ta aukšlė. Žiauri smulkia aukšlė, tai ne kažką. Meškerė pas mane Garbolino firmos. Meškerės pavadinimas Bullet Speed Whip 350. Ir ką? Iš tikrųjų žiauri smagi meškerėlė, 3,5 metro ilgio, sveria 103 gramus. Nu ta prasme, belekaip lengva. Pats sistemui kol kas nerišo, nusipirku vat, pabandymai tokį daiktą. 0,6 gramo plūdė, 0,12 pagrindinis pavadėlis, 0,10 kabliukas 18 numerio ir čia yra sistemėlė 7. Tai toks daiktas kainuoja 3 eurus, 2 ten su centais. Tai pirkau vien dėl plūdžių. Tai gal plūdės žiūri geras. Nu, vienas dalykas toks pieštukas, kai žuvis kimba, nejaučia pasipriešinimo. Nu, bent jau taip literatūrai, nežinau, rašo, kad nežinau, nejaučia pasipriešinimo ir šiaip gerai matosi. Čia antena raudona, viršus geltonas. Nu, tikrai žiūri gerai pasiteisina. Tai vat, iš karto jau ant tokių, nežinau kaip čia jas pavadinti, lankstų. Lankstelį gal kažką. Lietuviškai mačiau, kažkas vadina. Tai vat, ir porą tokių sistemėlį nusipirkau, užsidėjau. Čia matot, yra 7 metrų, 7. Tai kam bus įdomu, galėsiu numesti nuorodą po šio video. Ir pasižiūrėsit, man kas dar žiūri patiko, kad čia yra kabliukas specialiai pritaikytas aukšliam. Tai šitoj sistemėlėj kabliukas yra specialiai pritaikytas aukšliam. Mažiukas ir su pailgu koteliu. Kodėl reikalingas pailgas kotelis? Tam, kad būtų patogiau atkabinti tą aukšlę. Ir užverti patį dikūną. Tai va, sistema nebrangi. Iš Rovanas dar nusipirkau viršunėlę. Prisiklėjau. Ir viskas. Žvejojai.
sustoja aukšlių kibimas, kažkaip įsidienoja. Nežinau, ar jos šiandien nebekimba, arba nebenori kažko kažkur, tai užsikūriau dugninę. Su dugninė jau porakuoju pagavau. Laukiam kibimo dugninės, galiu daugiau apie tą botą papasakoti. Tai žiūri, man jis, nežinau, prilipo prie rankos. Todėl, kad lengvas transportavimo ilgis, tik tais 55 cm, nu tai vat iš jūs praktiškai nieko nėra, į kuprinę įsidėjai ir gali varyti, nei šilinės ten, nei metras, nei 2, o 5 cm praktiškai nieko nėra ten. Tai vat, kas čia dar, kamštinė rankena, ne šalta, rankai kaip pasiėmė į saują. Tas gerai. Kas šiandien dar? Nu, kaina gal tik tais pobrangė, bet šiaip. Aš manau, kad nu, kokias kuojas gaudyti iš valties, tai tikrai bus smagu ir atsipirks šitas dalykas emocijom gerom. Kas šiandien dar? Nebuvo, sakau, viršūnėlės, tai Robanos prie Banginio senukose Vilniuje. Nusipirkau viršūnėlę, įsiklyjavau, jie turi tenais įvairiausių storių. Nu, kol kas viskas normaliai, nežinau, sakau, pačią sistemėlę nieko pats nebūriau, nekūriau. Nusipirkau jau padarytą, nes, nu, čia Lietuvoje nebuvo. Na, nežinau, neradau aš bent jau gal ir ne tai, kad nebuvo, gal sakyčiau, neradau parduotuvėje, kur pirkti tų aukšlinių tokių pieštukinių plūdžių. Kai pradėjau žiūrėti su to botu, tai iš pradžių galvojau, kaip čia reikės užmest, nei žiedelių, nei rytės. Tai, nu kažkaip, nežinau, išmokau. Į vieną ranką paėmė valą, į kitą botą ir kažkaip iš riešo užsimeta smagiai. Pavyko vėl prisikviesti aukšlę, ką dirbam toliau su botu. Išyla, noris jau nusirengti, nebe šalta, rankos kojas nebedreba nuo šalčio. Šito tai buvo dar blemba vėsų, taip šlikščiai. Per visą kūną, dabar visai normaliai.
vakaras jau, pradėjau pakuotis daiktus ir važiuosiu namo, lyko pasižiūrėti dar ką prigaudžiau ir viskas. Nuo 7 iki 6 vakaro kažkur žvejojau, tai kam sakyti, praktiškai visą dieną. Su dugnine 3 kuojas, o su botu 1001 aukšlė. Gali pats suskaičiuoti. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.